Sveiki. Ir dabar žadėtas tas filmas, kuris jau priskiriamas prie aukštesnio pilotažo, kada mes susibūrę į kolektyvus grupės galime daryti savotišką įtaką orams, kad nebūtų primetama tai, kas kažkam tai šovė į galvą, suorganizuot šaltus orus, lietingus orus, kad saulės būtų mažai. Mes susirinkam į grupės, prieš tai susitarę, tiesiog pačioje grupėje turime matyti bendrą vaizdą, susikūrėme tenai susirinkę bendrą vaizdą ir matydami tą bendrą vaizdą visi išlaikome jį užsimerkę apie 5 sekundės bent jau arba ilgiau, jeigu įmanoma, ir matyti galutinį rezultatą kitokį, kokį jūs kūrėte visi kartu susitarę. Primenu, kada jūs susėdate ratu, jūsų rankos turi būti tokiose padėtyse, kad kairioji ranka delno į viršų, dešinioji žemyn, delno žemyn. Taip susijungiat delnais vienas su kitu, užsimerkiat, nugarą tiesi, dirbat. Ir dabar pažiūrėsiu, ką galima čia padaryti, pavyzdžiui, tokioje situacijoje, kada jūs atsiverčiat pasaulio orų dirbtuvę, virtuvę, kaip norite pavadinkit, matosi dirbtinai kuriami orai, tai yra tos juostas iš tankerių lėktuvų, padaromi dideli sukūrėjai, plynai ir organizuojamas oras taip, kad paliekamas toksai šleifas, kuris ateina į Europą dienai, nakčiai giedra, tuščia, paskui vėl užsukamas kažkoks tai sukūris ir vėl jisai dieną dengia visų šleifų visą Europą. Ir kad taip nesidarytų, tai pirmas pavyzdys, kaip čia vat buvo padaryta, žiūrime į būtent į Atlanto vandenyną ir jeigu matome tokį, sakysim, baltą sukurtą žaršalą, tokį cheminę plėvę, didelę, labai didelę, čia didelė gausi, jinai dengtų visą Europą, tai darome tokiu būdu. Pamatysiu piešti. Šitoje vietoje darote skylę, tokia kaip siurbenčia. Galite daryti tvorą, energetinę tvorą, į kurią atsimuša šitie debesis ir paskiau dar kuriate dar vieną skylę čia, sukuri, kuris sutraukia visą tai ir čia. Taip pat galite kažkokį sukurtą sukurį, kuris, pavyzdžiui, sukasi šitoje vietoje, galite nukreipti, kada jis eina tą pusę, galite nukreipti, užsukti tenai ir užsukti sukurį ir vėl sukurti kažkokią tai skylę. Galite tų skylių kurti bet kokį dydžio. Svarbu jums visiems vienu metu matyti tą patį vaizdą, kaip sakiau, iš anksto susitarę, galite taip galvoje laikyti šitą vaizdą ir įsivaizduoti, kad tie debesis, kurie dirbtinai kuriami, jie tose skylėse sukurtose, kur jūs sukūrėt, galite išdėstyti visą eilę jų, keliolika, ir galite šiaip laisvai jas, tas visas baltas cheminės juostas sutraukti mintyse. Ir visi tie šleifai, visi dings akimirksniu. Kada jūs žiūrėsite po dienos tą patį satelito puslapį įsivertę, jūs matysite, kad tai prapuolė, kaip pavyzdžiui buvo padaryta su šito pačiu, kada jis turėjo eiti link Europos, jis buvo užsuktas į viršų. Ir ten virš Galandijos tiesiog susisuka ir gali būti susinaikinimas. Taip pat galima kurti ir piešti virš Europos įvairias, sakysim, šešiakampės gėlės. Tai aš piešiu tada kaip kažkokius tai 2-3 kampius. Galite 8-kampės gėlės piešti. Energetinės, kaip mandalas, panašiai dėti ant visos Europos. Ir įsivaizduoti, kad jinai sugeria viską tai, kas ateina per Atlanto vandenyną, būna sukurti iš anksto, visą tai šį čia dingsta ir prapuola. Jeigu temperatūra šalta, įsivaizduoti, kad iš po žemių priartėja lava ir šildo žemę, iššildo tą orą. Oras iššils maždaug 5-6 dienų bėgėje. Keisis temperatūra ir bus skirtinga nuo to, kas buvo pranašauta.
Taip galite palaikyti taip pat sausesnį arba drėgnesnį orą. Susitarkite, būdami jau viduje grupėje. Nereikia apie tai kalbėti telefonu, rašinėtis oficialiuose interneto platybėse. Tiesiog tik tai iš lūpų į lūpas. Tai bus lengviau. Nepriimkite jokių naujų narių, ypač vyrų, su užkimusiu balsu, šiek tiek prikimusiu balsu, lieso veido ir kritusiu makim. Atsiminkite šitą dalyką. Tie žmonės ardo tokias grupės, jie atstovauja tai tiems kūnapiniams, tiems antžmogiams, kurie nori pavergti žmonėje. Jūs turite išlikti saugus ir prieš darbą, prieš tokį darbą, prieš meditaciją, pirmiausius padarote pirmą žingsnį, jūs visi pasakote, kad jūs esat skaidrus, jūs esat nematomi arba permatomi sistemai, kuri kontroliuoja visą tai, arba matricai. Kai jūs tampate nematomais, jūsų darbas irgi tampa nematomas, bet efektyvus, tada jūs po to galite dirbti. Esmė visa išeiti iš matricos, išeiti iš viso to fizinio lygio, fizinės plotmės, pakylat aukštai, visi sukimba tenai irgi rankose, rankomis ir dirbat. Galite daryti taip, kad žemės gaublys pasilieka jums 30 laipsnių kampu po jūsų kojomis ir siunčiat energiją visi vienu spinduliu. Bet neką mažiau, kaip aš minėjau, šitas darbas taip pat efektingas, kad jūs galėsite sukurti kelius sukurius ir jie dirbti, padarys savo darbą. Labai bus efektingas darbas, jeigu grupėje bus bent jau 4 ar 6 žmonės. Tai labai matysis, tai jausis. Vėliau įdėsiu filmą internetą, jis jau yra kaip istorija, kada buvo nuvarytas sniegas, didelis drėgmė ir sniegas nuvarytas į Afrikos žemyną ir tenai paskiau buvo apsnygtos piramidės. Taip čia buvo toks pats atliktas darbas, taip pat buvo virš Europos bandoma daryti korei. Bet tuos filmus pateiksiu vėliau, o dabar jums linkiu sėkmės ir tiems, kas dirbate, tai turėkite 100% pasitikėjimą, tai veikia. Tik tai suveiks ne iš karto, galbūt ne per valandą, ne per 2, bet maždaug po dienos, po 2 jūs tikrai matysite rezultatus. Jeigu jūs dirbsite maždaug kas antrą dieną tokia tema, keliese bent jau, jūs turėsite labai didelį efektingumą, jūsų darbai greičiau darysis, vyks, jumise atsiras didesnis pasitikėjimas savimi. Ir jūs džiugusit, iš tikrųjų, jūs matysite, kad jūs galite tai daryti. Tai labai paprasta, iš tikrųjų, tiesiog įeiti į būseną ir pasinerti, įeiti į tas stichijas, į oro stichijas, susijungti su oro stichijas, su vandens stichija ir pradėti jas valdyti. Jokių maldų, jokių prašymų per kažką tai, su kažkuo tai, tiesiog darote patys iš savęs. Nes jūs esat kopijos, kurėjo kopijos. Jeigu kurėjas viską gali daryti, jūs taip pat viską galite daryti. Tiek žinių, su jumis buvo Robertas Mackevičius, iki malonaus.